šelgį, madam pakies. Čerlė, a kur madam? Nėra madam. Neatėjai madam, taip, neatėjai. Čerlė, eik į savo lavytį. Eik į lavytį. Kur tavo lavytį? Eik į lavytį. Eik į lavytį. Geras, Čerlė. Eik į lavytį, Čerlė. Šaunuolis. Čarlikas. Mama grina vėslį taksą, o tėtis nežinomas. 6,5 metų. Ateik, Čarlikas. Ateik. Sėsk. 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 Šaunuolis. Eik, madam, pakviesk. Eik. Kur madam? Kur madam? Čia. Atėjo madam. Gerai. Einam. Sėsk. Einu. Sėsk. Ateik čia. Sėsk. Ateik. Sėsk. Einu.
Einam. Čelis, atėk čia. Gerai, einam. Čelė, ateik čia. Gerai, einu. Eina. Einam. Ateik čia. Eik. Čia likai. Einam namo. Einam namo.
Einam. Einam. Čerli, palauk. Gerai, einam. Einam. Ateik čia. Ateik čia. Palauk. Einam. Palauk čia. Tai nesam. Ani. Ateik čia. Sėsk. Sėsk. Sėdėk. Сидеть.